prieš tai pasižiūrėkime bendrą lentelę po Kvikstepo. Taip, čia pasikeitimų nedaug, tik tai atliekant Kvikstepą Simonas ir Liucija aplenkė Lauryną ir Kotryną. Ankstesniuose šokiuose buvo kitaip ir štai aplenkė taip stipriai, kad aplenkė ir bendroje 4 šokių lentelėje ir dabar labai intensyviai vyksta kova dėl 4. ir 5. vietos. Vos 500 skiria 2 poras. Na ir tikrai, man atrodo, sportininkams yra labai svarbu. Nors tai jau ir nebe kova dėl medalio, bet be abejo, Lietuvos čempionate užimti ar 4. ar 5. vietą yra aukštas, labai didelis pasiekimas ir viskas spręsis paskutinio šokio lėto fokstroto metu. Pakvieskime visas poras ant parketo ir paprašysime transliacijos režisierių, kad mes galėtumėm išvysti kiekvienos poros fokstroto gabaliuką. Baigimasis, kai kam lemiamas suaugusių grupės finalo šokis. Lėtas fokstrotas. Šiandieną visi šokiai baigti. Taip baigėsi Lietuvos čempionatas, nors niekur dar nepabėkite, mūsų dar laukia apdovanojimo ceremonija ir taip pat šios transliacijos pabaigoje jūs galėsite išgirsti ir išvysti, ką apie savo pergalę galvoja naujieji Lietuvos čempionai. Mes juos pakalbinsime vos po poros minučių, kuomet jiems bus atliktas Lietuvos Respublikos himnas, taigi dar transliacija vyksta, niekur nepabėkite. O aš noriu priminti, kad rytoj nuo 11 valandos lrt.lt portale bus transliuojamas Lietuvos čempionatas ir pirmenybės, o rytojaus vakaro dalis prasidės 18:30 minučių ir taip pat visko laukia daug įdomaus. Iš tikrųjų, visos tos grupės, kurios šiandien šoko standartinius arba Lotynų Amerikos šokius, rytoj šoks atvirkščiai. Taigi, rytoj vėlgi bus labai įdomu. Suaugusiųjų Lotynų Amerikos šokių Lietuvos čempionatas, jaunimo standartinių šokių Lietuvos čempionatas. Tai prieš atsisveikindami prisiminkite, kad susitinkame rytoj portale lrt.lt. Na, o dabar suaugusiųjų grupės apdovanojimų ceremonija. Ir kas truputį dar lieka neaišku, tai lieka neaišku, kaip baigėsi dvikova tarp 4. ir 5. vietos. Vaikščionienė ir Lietuvos sportinių šokių federacijos vykdomojo komiteto narys, leitenantinis čempionato teisėjas Kęstutis Bernatavičius. Na ir laukiam šokėjų apdovanojimų, laukiame mes. Tai ir išsisprendė turbūt tokia didžioji intriga šiame renginyje, kasgi taps suaugusiųjų standartinių šokių Lietuvos čempionais. Buvo labai įdomu stebėti šokius. Ačiū šokėjams už tokį nepaprastą reginį. Taigi 6. vietoje Aurimas Meška ir Ainė Rutkauskaitė iš Kauno Editos Daniūtės šokių studijos ir Kauno Sūkurio. Jie surinko daugiau nei 165,5 balo. 5. vieta atiteko Simonui Seikauskui ir Liucijai Norušaitei iš Panevėžio Rumbos ir Kauno Sūkurio. Beveik 169 balai, iš tikrųjų 4. ir 5. vietą skyrė labai nedaug, tik 500 balo. 4. vietoje Laurynas Makarovas ir Kotryna Ambrazevičiūtė iš Vilniaus Juventus, beveik 167 balai. O čia medalininkų trejetukas. Ir pusfinalos šokėjai, kurie varžėsi suaugusių grupėje, yra iš tikrųjų pačio aukščiausio lygio šokėjai.
Jie pasaulyje, Europoje užima vienas Ir ką kalba dabar ir varžybas vedantis Sigitas Bernatavičius, aš irgi noriu pasakyti, kad šiame finale, Lietuvos čempionato finale, net 4 poros iš čempionato finalo patenka į pasaulio reitingo 10-tuką. Taigi pačio aukščiausio lygio varžybos ir šiuose varžybose bronzos medalis 4 kartą iš eilės, 4 metus iš eilės atitenka Edgarui Baltaragiui ir Indrei Baltaragiai iš Kauno Rolo. 174 ir 75 šimtosios balo. Antroje vietoje Marko Bodinį ir Kristina Charitonovaitė. Šiaulių šypsena ir Vilniaus Ratuto 177 su trupučiu balo. Lietuvos vicečempionų titulas. Ir suaugusiųjų grupėje, standartinių šokių programoje 2023 metais. Čempionai sako 62 pora Georgija Kalašnikov, Dovilė Šimeškevičiūtė. Lietuvos suaugusiųjų standartinių šokių čempionais 2023 metais tampa Georgijus Kalašnikovas ir Domilė Šimeškevičiūtė iš Kauno Kaspino. Jie surinko šiek tiek daugiau nei 180 balų iš 200 galimų. Na ir priminsiu, kad Georgijus bei Domilė įrašo savo vardus į tą legendinį sąrašą mūsų šokėjų, tokių kaip Evaldas ir Ieva Sodeikos, Vaidotas ir Veronika Latičiai, Donatas ir Lina Vėželiai, taip pat Arūnas Bižokas ir Edita Daniūtė, Tomas Atkocevičius ir Snieguolė Naujokaitytė. Sveikiname Georgijų ir Domilę, sveikiname klubo Kaspinas komandą. Dabar kelios akimirkos pasidžiaugti, o aš taip pat noriu priminti, kad po kelių akimirkų tiesioginėme eterėje ir Lietuvos čempionų Georgijaus bei Domilės interviu ir jų pirmieji įspūdžiai. Taigi niekur nepabėkite, aš jau su jumis atsisveikinu iki rytojaus. Dabar Lietuvos čempionų ir jų trenerių garbei skambės Lietuvos Respublikos himnas. Mes susitinkame su jumis rytoj nuo 11 valandos, finalai nuo 18:30 ir netrukus Lietuvos čempionų įspūdžiai. Sveikinu poras, sveikinu finalininkus, sveikinu trenerius. Ačiū visiems buvusiems kartu. Šiandieną varžybas baigėme. Ačiū visiems už aplodismentus. Atmosfera buvo tikrai karšta. Viskas buvo super. Ačiū. Čempionatą nebaigėme. Čempionatą sakau, kad įpusėjame. Rytoj nuo pat ryto, nuo pat 11 valandos vėl tęsime varžybas ir matysime baigiamąją čempionato dieną. Kol kas sakau iki rytojaus.
Chile, no remorse.